skamba ten seni šventi vardai. Girių, upių, klonių ir sodybų sunkios skausmo skaras vardai. Sidabru sietina šiauriai žiba ir suaidi vėl iš praeities. Dainos, myslės, pasakos nutilė ir pakyla tiltai iš nakties į didžiųjų kunigaikščių pilį. Ir einu tais tiltais į tave, Lietuvą, trys tyro aukso saulės. Ir skaitau, tėvynė, be tavęs tuščias ir beprasmis šis pasaulis. Juozas Grušas rašė, tėvynė, tai ne milijonai žemės valakų, ne miškai, ne upės. Tėvynė, savoka moralinė. Žmogus širdį nešiojasi tėvynė. Tik tas jos nepraras, kas nenorės. Didieji 19 amžiaus Lietuvos džiovininkai Povilas Višinskis, Jonas Biliūnas, Vincas Kudirka kūrė tą pačią Lietuvą, kurią 1918 metais žvarbų vasario vakarą užrašė daktaras Jonas Basanavičius. Aš norėčiau prikelti nors vieną senelį iš kapų milžinų ir išgirsti nors vieną, bet gyvą žodelį iš senųjų laikų. Audringi 20-ojo amžiaus pradžios įvykiai paskatino surengti lietuvių suvažiavimą – Seimą, kurio metu Seimo dalyvis Juozas Tumas Vaižgantas sakė, piliečiai ėmė kankintis tuo pačiu klausimu – kas dabar daryti, kad palengvėtų ant širdies, kad galėtų pasakyti – štai padariau, ko iš manęs, apirusios valstybės piliečio pareiga reikalavo, kad ta valstybė atgytų ir sustiprėtų. Vilniaus Seimas pasmerkė Rusijos priespaudą, pareikalavo suteikti Lietuvai autonomiją ir gyventojus kvietė priešintis rusų valdžiai. Žmonės jungė bendras tikslas – tautos laisvė. 1914 metais Europoje kyla didysis karas. Lietuva tampa kautinių lauku. Rusų okupantus keičia vokiečiai. Nuo žmonių atimama beveik viskas, kas randama. Nors žmonės išmoko įvairių gudrybių, beslėpdami valgius, mantą ir net gyvulius, paslėpdavo juos šaudų kūgiuose, požemiuose, bet vis dėlto sunku buvo išgelbėti nuo vokiečių. Gyvulius jau seniai atėmė, palikdami tik po vieną karvę šeimai. Arklius paliko tik tuos, kurie sužeisti, niekam netinkami. Jeigu kas laikė karvę, tai turėdavo vokiečiams pristatyti paskirtą kiekį sviesto. Vis tiek, ar karvė pieninga, ar užtrūkos. Žmonės turėdavo taip pat pristatinėti kiaušinių. Ir net nebuvo klausiama, ar jie turi vištų, ar ne. Jei ko neturi, pirk kur nori ir atnešk. 1915 metų rugsėjo 18 dieną vokiečių kariuomenės daliniai įžengė į Vilnių, sukurdami Militar Verwaltung, Litau ir Kurland kraštą. Basanavičiaus raginami Lietuvos didžiosios kunigaikštystės gyventojai toliau kovojo už savo teisės. Tik 1916 metais vokiečiams pradėjus persekioti Vilniaus Seimo veikėjus, buvo sulaikytas ir Jonas Basanavičius. Paklaustas, kokių politijų pažiūrų esas, jis atvirai pareiškė priklausęs tautiškai Lietuvių demokratų partijai ir įsitikinęs, kad pagaliau Lietuvai pavyks atstatyti savo nepriklausomą valstybę su didžiuoju kunigaikščiu priešakyje. 1917 metų rugpjūčio mėnesį vokiečių kariams pralaimint, stengdamiesi išlaikyti kraštą savo valdžioje, vokiečiai Vilniuje leido surengti lietuvių konferenciją. Prasideda Vilniaus konferencija. Į ją atvyksta 214 delegatų.
Konferencija tęsiasi 5 dienas. Su pakelia nuotaika visa konferencija, Jonui Basanavičiui pirmininkaujant, pareiškė lietuvių tautos pasiryžimą atgaivinti savarankišką nepriklausomą Lietuvos valstybę. Buvo išrinkta 20 asmenų, autoritetinga Lietuvos taryba. Jai patikėti visi lietuvių tautos įgaliojimai. Lietuvos taryba sudarė Jonas Basanavičius, gydytojas, pirmojo lietuviško laikraščio Aušra steigėjas. Saliamonas Banaitis, lietuviškos spaustuvės caro laikais steigėjas. Mykolas Biržiška, teisininkas. Kazys Bizauskas, studentas teisininkas. Pranas Dovydaitis, teisininkas. Stepanas Kairys, inžinierius. Petras Klimas, teisininkas. Donatas Malinauskas, agronomas. Vladas Mironas, kunigas. Stanislavas Narutavičius, teisininkas. Alfonsas Petrulis, kunigas. Antanas Metona, teisininkas. Jonas Smilgevičius, valstietis. Justinas Taugaitis, kunigas. Aleksandras Stulginskis, agronomas. Jurgis Šaulys, ekonomistas. Kazimieras Šaulys, kunigas. Jokūbas Šernas, teisininkas. Jonas Vailokaitis, bankininkas. Jonas Vileišis, teisininkas. Vokietijoje buvo pripažinta politinio apsisprendimo teisė Lenkijos, Lietuvos ir Latvijos gyventojams. Tų pačių metų, gruodžio 11 dieną, po sunkių derybų su Vokietijos kanclerio atstovu ir karo vadovybe, Lietuvos tarybė paskelbė Lietuvos valstybės atstatymą su sostinė Vilniuje ir jos atpalaidavimą nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra kada nors buvę su kitomis valstybėmis, pasižadėdama bendradarbiauti su Vokietija. O gruodžio 29 dieną Vokietijos kancleris grafas Hertlingas Reichstag praneša apie Lietuvos tarybos paskelbtą Lietuvos valstybės atkūrimą, pridurdamas Vilnius bus atkurtas Lietuvos karalystės sostinė. 1918 metų pradžia. Lietuvos taryba veda derybas su Vokiečių administracija, kuri pradžioje sutiko leisti skelbti nepriklausomybę, tačiau su sąlyga, kad Lietuva ir Vokietija sudarys tvirtas ir amžinas sutartis dėl karinio bendradarbiavimo, dėl muitų, susisiekimo ir pinigų. Vyksta aršūs ginčiai ir pokalbė Lietuvos taryboje. Siūlom ir priminėjame įvairūs kompromisiniai sprendimai. Tačiau šie sprendimai dalies tarybos narių netenkino. Pirmininkas Antanas Smetona pareiškė atsistatydinas. Ginčiai tęsėsi iki vasaro 15 dienos. 1918 metų, sausio 4 dienos, lietuvių brastoje vokiečiai, rusai pradeda taikos derybės. Trockis atsisako pripažinti Baltijos valstybių nepriklausomybę, reikalaudamas, kad tai būtų patvirtinta visuotinių gyventojų balsavimu. 1918 metų vasario 15 dieną Lietuvos taryba atsisako nuolaidų Vokietijai. Tada į tarybą sugrįžta iš jos išstoję nariai. Buvo bendrai sutarta dėl teksto.